Dar gerokai prieš pasirodant Aleksandrui Lukašenkai, linduojant Lietuvai, prie prezidentūros pradėjo rinkti žmogaus teisių gynėjai ir įvairių demokratinių judėjimų atstovai. Prieš paskutiniu Europos diktatoriumi vadinamo Lukašenkos vizitą protestavo ir lietuvių jaunimas ir tokių piketų savo šalyje negalintis rengti Baltarusiai. Pastarieji juokavo, kad Baltarusija visos protesto akcijos baigėsi vos prasidėjusios, prireikė vos 5 minučių, kol pribėga milicija ir kariškiai. Istorinė Baltarusijos vėliava laikantis svečiai iš kaiminės valstybės neslėpė apmaudo, kad senoji Europa ir paskui ją sekanti Lietuva nuolaidžiauja asmeniui, kuris akivaizdžiai pažeidinėja žmogaus teisės. Дело в том, что сегодня годовщина со дня пропажи, десятилетия со дня пропажи. Šiandien minime 10-metį, kai pradingo opozicijos veikėjai Gončaras ir Krasovskis. Mes esame prieš tai, kad tokiu Baltarusiai tragišku momentu Lietuva priima paskutinį Europos diktatorių ir jis susitinka su jūsų šalies prezidente būtent tokią dieną. Mes manome, kad tai nėra normalu. Именно в этот день. Мы считаем это просто ненормально. Мы протестуем. Europos visos institucijos ir tarptautinės institucijos nepripažįsta jo išrinkto. Ir jisai galų gale pats neneigia, kad jis tvarko rinkimus. Ir tik tai jisai sakė, kad pas jį buvo per daug procentų, tai jisai liepė sumažinti. Tai be abejo, toks absoliutus diktatoriška kontrolė mums yra nepriimtina, mes negalime lygiai bendrauti lygiomis. Mes norime bendrauti su demokratinės valstybės vadovu ir tikimės, kad išgirs kas nors, tai Baltarusija ir jis pats supras. Lydimas gausios apsaugos Lukašenka į prezidentūrą atvažiavo iš netoliese esančių Stiklių viešbučio. Prezidentūros kieme Lukašenka sutiko prezidentę Dalią Grybauskaitę. Trumpai papozavę gausiai susirinkusiam žiniasklaidos atstovams, kaiminių šalių vadovai pradėjo uždarą susitikimą. Lietuvos ir Baltarusijos vadovų susitikimas truko ilgiau nei planuota, daugiau nei 1,5 valandos. Dalis pokalbio vyko akis į akį, kita dalis dalyvaujant abiejų šalių delegacijoms. Pirmiausia, oficialiems pareigūnams, o paskui ir viešai Lukašenka dar kartą leido suprasti, kad egzistuojanti santvarka nebus keičiama, tačiau Baltarusija taps atviresnė Europai ekonominė prasme. Noriu, kad europiečiai suprastų, jog mes pagal kažkokius jų pageidavimus tikrai nieko nesirengiame daryti. Mes esame geri draugai ir visada tokie buvome. Ir mes toliau ramiai eisime tuo keliu. Mūsų iš Europos, ačiū Dievui, niekas nepašalino. Štai mes čia dabar susitinkame pačiame Europos centre. Čia gyveno mūsų protėviai, čia gyvename ir gyvensime mes, kad ir kam tai iš senosios ar naujosios Europos nepatiktų. Mes žinome savo vietą ir žinome, ką mums reikia daryti. Ir darysime tai, ką reikia daryti. Visų pirma, darysime viską dėl savo tautos interesų ir dėl gerų santykių su kaimynais. Štai tokia mūsų pozicija. Per prezidentų pokalbį buvo paliesti bendradarbiavimo klausimai energetikos ir kultūros rytise. Grybauskaitė užsiminė ir apie žmogaus teisių gynėjus dominančius klausimus, tačiau konkretus atvejai, kaip pavyzdžiui Baltarusijos ginamų sausio 13 žudynių organizatorių vykdytojų byla, aptarta tik labai abstrakčiai. Prezidentė Grybauskaitė atvirai ir aiškiai išdėstė ir ES poziciją, ir Lietuvos poziciją, kuri sutampa su ES pozicija. Šiuo atveju dėl žmogaus teisių padėties Baltarusijoje, dėl spaudos laisvės, dėl politinių organizacijų laisvės, dėl politinių judėjimų registravimo. Tai yra tos problemos, kurios jau nesykį buvo kartotos ir iš europinių tribūnų, ir iš Lietuvos jos taip pat buvo girdėtos, jos buvo ir šį kartą atvirai be užuolankų įvardintos. Po apsilankimo prezidentūroje Lukašenka išvyko į Lietuvos Baltarusijos ekonominį forumą. Ten Baltarusijos prezidentas pareiškė, kad jo šalis sieks tapti energetiniu ir ekonominiu tiltu tarp Europos ir Rusijos. Jis dar kartą priminė, kad Baltarusija jokių būdų nenusisuks nuo artimiausios savo sąjungininkės. Baltarusijos prezidentas apgailestavo, kad Lenkijos ir Baltijos šalių patekimas į Šengeno zoną apriboja Baltarusių galimybės keliauti į Europą. Stasys Vaitonis, Aurimas Račiukaitis, L rytas LT.